sukasi kamuolys. Kai pasaulis, tu jauti kaip tavo penose pulsuoja, pulsuoja kraujas. Tu neieškai, tu žinai kaip turi būti. Svarbiausia tvirtai stovėt ir nesuklusti, bet gyvenimas kartais krečia išdaigas, tu dedi iš viršaus, bet bet nepataikai ir tu vienas prieš vieną su savo baime, kuris pardavėjas nustatys laisvės kainą. Be namų, be tėvų, be vilties, be artimų. Be namų, be tėvų, be vilties, be artimų. Bronytė, bet tą vaiką būtinai reikia paimti. Žiūrėk, spauda sužinos, televizija. Klausyk, gera reklama mūsų miestui. Vaikas į nelaimę papuolė. Mes pasirūpinom. Ir klausyk, tu žvaigždė tapsi. Ką tu sakai? Na. Ot koks tu puikus. O kam to vaikų rūpintis reikės, ką? Man jau galva plyšta nuo viso to ermydelio. Žinai, seniūne, aš dar labai gerai pagalvosiu, kaip man elgtis. Palauk, ką reiškia pagalvosi? Aš pažadėjau. Palauk, tai kodėl tu žaidi už mane, ką? Iš kur aš pinigų paimsiu? Centras tikrai nepervės, kol popierį netvarkyti. Pervės tos pinigėlius, aš pasirūpinsiu. Beje, dar viena naujiena. Na? Veikus mūsų miestelėje ruošis įmonę atidaryti. Nesvartau, veikus įmonė? Kodėl aš nieko nežinau? Mėsos perdirbimo. Va tau ir veikus. Va tau ir dukrelė vegetarė. Viešpatė brangiausia. Kodėl aš paskutinis viskas sužinau, ką? O kas būtų, jeigu būtum žinojęs, ką? Veikus sustabdytum. Velniop tą veikus su visom jo kiaulėm. Labas, Oskarai. Kaip gerai, kad atėjai. Tiek daug darbo. Cigarečių man. O kas atsitiko? Kodėl taip prapoliai? Mama jaudinasi skambina. Nu, tai ko jinai jaudinasi? Nu, nemažas vaikas. Sustvarkysiu kažkaip. Matai, Oskarai. Ką matau, ką matau. Nieko aš nematau ir matyti nenoriu. Man taip atsibodo šitie moralai visi, šitie darbai. Žodžiu, duokit porą laus ir baigiam istoriją. Nebedirbsiu aš čia. Nebedirbsi? Ne. Tai labai blogai. Nu, gerai, blogai, koks skirtumas. Labai man gaila, kad tu nebedirbsi. Nes labai gera pagalba man buvo. Ir mama skaudinė. Nu, neišeina kitaip. O jeigu ką, tai išvaiknamą pasiimkit, kai ten pilna ten tų dikaduonių. Mama padės įsirinkti. Sudė. Pamiršai užmokėti. Bus 12 litų. Nadė, supras, kad aš... Nu, negaliu ir viskas. Atleiskit. Nu jo. Geriau su Vacu gerti. Imk. Man auklėtoja Vaiva davė, bet nenoriu. Ačiū. Kaip tau jį? Nežinau. Man tai jį tokia graži, protinga, gera. Norėčiau tokios mamos.
Man tai ji tokia graži, protinga, gera. Norėčiau tokios mamos. O tu norėtum? Aš turiu mamą. Na jo, pamiršau. Jis sugrįš. Tikrai sugrįš. Ir pamatysi, kokia jį graži. Tikiuosi. Tik va, laikraštis vėluoja. Nieko. Spausdins tas laikraštis. Jį perskaitys ir grįž pas tave. Pamatysi. Abejoju to šeimos galimybę globoti vaiką, aš taip suprantu. Aš neabejoju jų finansiniam galimybėm, bet... Na tai kas tada yra? Kasgi, kas, mergaitė, perkaito galva ir viskas. Vaikų žmonės, pažiūrėkit, kokie jie ūkininkai, pažiūrėkit, kaip jie tvarkosi. Na taip, bet aš norėčiau patikrinti, nes aš turiu pagrindo įtarti, kad jie su Eriku netinkamai elgiasi. Turi pagrindo. Na ir koks tas pagrindas? Na, Dainiai buvo pasiėmę globoti ne vieną vaiką, taip? Ir vienas mano patikimas šaltinis man pasakojo, kad ten dedasi tokie dalykai, kad reikėtų tučtojų paskambinti vaikų teisų apsaugos tarnybai. Taip, tinis. Šaltinis, šaltinėlis, balionas, balionėlis, va. Auklytė, mėluoji, ką jisai pripezėjo, tas pagrandukas. Tas mūsų balionėlis, ką jis pripasakojo. Na, jis nepripezėjo, o papasakojo, kad ten dedasi baisus dalykai, kad vaikai ten yra išnaudojami darbui ir kad nepilnavertiškai maitinami ir aš norėčiau patikrinti. Balionas yra vagišius ir nusikaltėlis, aišku. Ir jeigu tu klausysi visko, ką jisai sako, tai tu patikėsite, mėla auklėtoje, kad ten kosmose gyvena žmonės automobilį. Ir žiūrėkite auklytę, tik tai va pasitikrinat ir žiūrit piniginukės. Taigi, o, nebėra. Liucija, prašau liautis, balionas tikrai nėra vagis. Viskas. Šitą temą mes baigiam. Vaiva, aš neturiu nei menkiausio įrodymo, kad Dainiai išnaudoja vaikus darbui. Tu turi? Na, aš... Ne? Na, tai ką tu tikiesi nuvažiavus tenai pamatyti? Ką? Kaip su bizūnų vergus plaka? Ar tu įsivaizduoji, kad toks bernas kaip Kobi leisis išnaudojamas, ką? Tai jeigu balionas pabėgo, tai Kobi to labiau pabėgtų. Bet tai kas čia per tendenciją bėgti? Čia ką, vaikų nepilnamečių darbo birža ar kas? Bet kas gali ateiti, pasimti vaiko, po to vat į laukus ištremti? Ne, taip negali būti. O vat vargšo vaiko, kurio tėvai dingo, tai mes negalim paimti pagloboti, net porai savaičių. Na, kai atsipeikėkit, klausykit, gal mes čia direktorė turim tiem reikalam, kai jūs čia dabar leidžiat savo. Gerai, Liucija. Vaiva savotiškai teisi. Mes turim padėti vaikams. Tai pagrindinė mūsų funkcija. Gal aš iš tikrųjų buvau per daug šalta to berniuko atžvilgiu? Na, aš labai džiaugiuosi, kad jūs esate direktorė. Tikrai. Beje, o kaip bus su Dainiais? Žodžiu, taip, vyrai. Atėjo laikas apsispręsti, ar mes rimta komanda, ar kokia tai... Šutvė, nesubrendėliu. Jeigu rimta, tai reikia pradėti dirbti. Mūsų tikslas yra 3-3 gatvės turnyras, kurį mes turim laimėti. Klausimų yra? Taip yra. O prieš ką mes žaisim, jeigu aplinkui vien lochai? Tu dariu ne, irgi ne pirmo ryškumo lemputė, švelniai tariant. Nebijokit, aš rasiu prieš ką. Jūs tik į kelnes nepridėkit. Mes monstrai, mūsų bijo. Aha, ypač tavęs. Tavęs nebijo ne viena miestelio bubūtė. Gerai. Žodžiu, dirbsim. Taip? Ką žinau. Galim. Vis tiek ne šieną tampysim. Koks skirtumas? Tik formos reikia, kad kurčiau atrodytume. Forma yra. Dar nėra pavadinimo, bet nieko, paskui išsiuvinėsim. Taigi čia mano tėvas nupirko, aš nesivilksiu. Gal baigsi tas kalbas, ką? Čiom bet rumuotas, jisai nežais. Ir tu tylėk. Nepatinka kas nors, čioškis čia, gerb kitus. Čioškis, ką susitarė ar kaip suprasti? Viskas, padedat aprangą, stojatės, bėgti aplink aikštelę, greit. Kamulį palik. Greičiau, greičiau, greičiau.